Sveikas, Stanislavai. Sveiki. Sveiki. Goršková deportavo iš Latvijos. Tai apie tai mes Primininkas tai yra Gorškovas. Tai yra pagrindinis žmogus Latvijų šito darbininkų fronto, pagrindinis žmogus, kuris sugalvojo, kad reikia apskųsti sovietinių paminklų išmontavimą jungtiniam tautom. Tai jis yra Lietuvos pilietis gyvenęs Rygoj. Ir vat, jisai sugalvojo, kai jis išgirdo, kad tos paminklus nori nukelt, jis sugalvojo parašyt man. Ir taip aš atsiradau šitoj byloj. Faktiškai, jeigu jo nebūtų, tai nebūtų jokių skundų į jungtinės tautas. Na ir jis žinojo apie tą galimybę apskųsti jungtinėm tautom, dėl to, kad nu, jis žiūri press jazz kartais ir vat, taip vat, jis sugalvojo man parašyt. Tai Latvija paskelbė jį grėsmę nacionaliniam saugumui, vien dėl to, kad jo vardu yra pateiktas skundas jungtinėm tautom, ir jį visiškai rimtai atvažiavo policija, sulaikė, 8 valandas tenai pralaikė sulaikytą ir deportavo į Lietuvą iš Latvijos, kadangi jis Lietuvos pilietis, tai jį sumažino, reiškia, nuvežė prie ženklo Latvijos Republiką. Ir va tenai už ženklo išleido ir pasakė, kad 3 metus nebegali grįžti dabar į Latviją, kadangi jis yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Dėl to, kad jis pateikė šitą skundą. Tai jo nusikaltimas yra tas, kad jisai nenorėjo, kad paminklai būtų nugriauti. Štai ir viskas. Ne, jo buvo ne. Aš įsiterpsiu. Jo kaltė yra tame, kad jisai uždavė klausimą teismui. Aha. Jis klausimą uždavė teismui. Todėl jisai kaltas. Taip. Jungtinių tautų teismų, taip. Jungtinių tautų teismų, čia yra pagrindinė kaltė. Nu tai ką, įdomi situacija. Aš visada laikiau tokią Latviją antrarūšę valstybę, bet pasirodo jį dar labiau antrarūšė lyginau su Lietuva netgi. Ten yra baisiau nei Lietuvoje, Latvijoje. Nu, kodėl tu taip kalbi ir nuvertini Lietuvą? Kodėl tu nuvertini taip Lietuvą? Galbūt, kai paleido prie to šlagbaumo prie sienos Lietuvos Latvijos ir jisai kažkaip keliavo namo, galbūt jis suėmė ir pasodino į kalėjimą? Ne. Ne. Bet Lietuvoj, nu, aš negirdėjau, kad būtų deportacijos užsieniečių dėl to, kad jie nepritaria. Aišku, yra kad neįleidžia, neišduoda vizų, pavyzdžiui, yra ta problema. Įdomu. Aš manau, kad čia vat, būtent galima bus įkalt Latvijai skubos tvarka dar kartą. Reikia šitą padaryti, reikia ten atlikti keletą formalumų ir skubos tvarka irgi bus galima įkalt, man atrodo, Latvijai, kad panaikintą sprendimą jį išsiųs iš Latvijos. Kad, nu, jis gyveno, suprantat, pas jį ten visi daiktai, baldai, jis turėjo normalų būtą. Rygoj ir tebe turi, tik tai nebegali grįžti 3 metus. Aš taip įsivaizduoju, kad greičiausiai, aš irgi negaliu į Latviją grįžti. greičiausiai, nes aš irgi užsienietis Latvijoj. Tik tai man, aš nesu nieko ten pametęs Latvijoj, pas mane ten nieko nėra. O jisai lietuviškai ta žmogus kalba? Tai aišku, taip. A, tai iš jo reikėtų paimti interviu, pakalbinti, būtų įdomu. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.